Tai kažkada tai va taip, yra čia aišku, yra pagal archeologų duomenis atstatyta, dabar kaip galėjo atrodyti, matot, ne kur tikėjo kažkada, tai Katedros aikštė buvo už tų sienų. Tų visų pastatų, suprantama, dabar neliko ir tų, kurie po šito buvo. Čia dabar matome viduj, kur galėjo kaip atrodyti Katedros aikštė, bet čia jinai valdovų rūmai, kuriuose mes esame. Jie, aišku, jų dabar tik yra pamatai lygia, kai kurių jie pasikeitė, yra renesansiniai ir panašiai, bet nežiūrint to. Taip atrodo pirmoji fotografija. Tai yra Alberto Sveikovskio 1860 metai padaryta Katedros aikštė. Čia jau viskas nugriauta, Katedros aikštė buvo tokia, kaip rašė amžininkai, reiškia, ištrypta dulkina, kai koks nors girtas husaras juodinėdavo ant arklio tenai, kažką tai darė. Vėliau buvo, reiškia, čia matote, yra stulpeliai ir virvės tokios, aptverta ta aikštė, kadangi kelias ėjo va šitoje vietoje. Va. Tuo metu palei pat katedrą ėjo gatvė, kuri dabar, suprantama, kitaip atrodo. Nu ir kas įdomiausia yra, kad kažkodėl tą aikštę buvo labai pamėgę kareiviai. Tai jie ten stovėdavo ir rikiuodavosi prie katedros, tai paskiau, nu, okupantai irgi visi yra buvę. Čia yra, reiškia, Čechavičiaus fotografija, mato čia kareiviai kažkur tai sustoja prie katedros, ilsisi ten pulkas, kažkur jie eina, nežinau. Ir matosi, kaip aikštė atrodo, visą pilną balų, jinai nebuvo grįsta, nieko nedaryta, joje vykdavo įvairios mūgės, sakykime, Kaziuko mūgė, paskiau šitokį, pamiršau, pavasarį gyvulių, reiškia, Jurginių. Vat čia Čechavičiaus yra Kaziuko mūgė, taip atrodė, matot, kiek suvažiuodavo, kad čia prasimušė, visi prekiauja. Ir tai yra pirma fotografija padaryta žiemą. Tuo metu žiemą sunku buvo fotografuoti, fotografinės medžiagos ir įrangą neleisdavo, užšaldavo paprasčiausiai. Čia vėlesniais laikais yra, kad būdavo įrengiama ten žemės ūkio parodos vykdavo ir mūgės. Dar vėliau čia yra 19 amžiaus pabaiga, apie 1998 metus Stanislovo Fleury fotografija, čia yra tai Jurginių mūgė, matot čia sodinukai. Žirgai vedžiuojami, bet pažiūrėkit, kokie paviljonai būdavo pastatomi mediniai. Iškia, galingi tokiais rytietiškai stiliaus ir panašaus dalykai. Kas įdomiausia, kad Katedros aikštėj, reiškia, užgavėniams būdavo įrengimi ledo kalneliai. Iš lentų su kolama apliejame vandenį ir ten čiužinėdavo. Panašus kalneliai būdavo įrengiami ir prie Petro Povilo bažnyčios. Tenai. Čia yra, ten yra įbrėžta data, tai data yra neteisinga, kadangi šita fotografija yra truputį vėlesnė. Čia matosi, reiškia, dujiniai žibintai, o dujas Vilniuje pirmą kartą uždegė 1863 metų rudenį. Bet čia tie užrašyti metai, nu, kažkas užrašė, matyti iš muziejininko, ar turėtų jūs tuos nuotraukos, nežinau. O autorius yra jos Albertas Sveikovskis, kaip visuose vadovėliuose, ar istorijose ir tam panašiai rašoma, kad knygose, kad tai autorius nežinomas. Autorius yra žinomas, jį galima nustatyti, labai nesunkiai, kadangi tuo metu Vilniuje buvo vienintelis fotografas, kuris ir fotografavo, arba galėjo fotografuoti, reiškia, miesto vaizdus. Jų labai mažai buvo. Buvo Abdonas Korzonas, kurį 63 metais suėmė kaip sukilimo dalyvį, ištrėmė į Tomsko guberniją, buvo Sveikovskis, viskas, o Čechavičius atvažiavo tik 65 metų pabaigoje. Bet jis niekaip negalėjo nufotografuoti. Užgavėnės būna vasario mėnesį, kaip žinot. Taip va. Čia yra 12 metų fotografija Jano Bulhako, va taip atrodo katedra. Čia labai įdomus vaizdas yra į Odminių skverą, matot, kaip atrodė tie namai. Ir kas įdomiausia, kad ši čia gatvė ėjo tik tai šitą, kaipgi dabar tak, pamiršau pavadinimą. Ir dar įdomu, reiškia, kad
buvo įrengtas artesinis šulinys iškastas. 1897-1905 metais. Buvo labai geras vanduo ir visas miestas imdavo iš jo vandenį. Čia bus, va, iš arčiau matot, suvažiuodavo su statinėm. Ir atvirukuose išlikęs. Ta vieta dabar neišlikus, nu maždaug čia turėtų būti ta vieta, kur dabar tas akmuo arba beržas, ten, kažkur apie tą vietą. Vat jis iš arčiau yra jau parodytas. Ten buvo žibintai, tokie labai dekoratyvinis gražus dalykas buvo įrengtas. Buvo įrengtas fontanas. Čia dabar už Gedimino paminklą, tenai dabar toks suoliukas padarytas iš tuopos. Tai va ten toje vietoje buvo. Čia va šitoje vietoje, čia yra Barboros Radvilaitės gatvė. Tas fontano seniai nėra, aišku. Nu ir visi, kaip jau minėjau, visi reiškia, čia yra atvažiavęs Vilhelmas II, kaizeris Vokietijos buvo 17 metais ir čia matosi irgi vokiečių kareivių paradas ir panašiai, labai mėgsta. Taip atrodė kažkuriuo tai metu irgi katedros aikštė, matote, buvo jis į liepom apsodinta, bet netvarkyta visiškai. Vokiečiai buvo įsirengę benzino kolonėlę tenai. Patogų katros aikštė, netoli šventovės. Jeigu sako, kad katrio kažkada ten norėjo traktorių remonto ten gavyklą įrengti, tai kolgi čia kolonėlės tos neįrengti. Va taip ėjo gatvė, matot, palei katedrą. Ir tik vėlesniais laikais, ten mes tuoj pat šnekėsim, va taip atrodo, matot, va šitoj vietoj, čia stovėjo Katerinos antrosios paminklas, kurio, kaip matote, jau nebėra, bet tik tai liko. Ir kada jį pradėjo statyti, tą paminklą, tai tada, reiškia, tas skveras buvo sutvarkytas, aptvertas, apsodintas, iškeltas, va šitoj vietoj stovėjo cirko pastatas, nes paskui turbūt jį pamatysim kartu. Dar vienas, va, visi, sakau, į Vilnių, kaip ateina kažko, tai būtinai prie katedros visiems. Lenkų legionieriai, 19 metai. Va, matau, čia klausosi pamaldų. Čia Pilies gatvės pačioj pabaigoje. Ir kas įdomiausia, kad po Pilsudskio mirties buvo paskelbtas konkursas, va, čia matot, toks paminklas turėjo stovėti katedros aikštėje. Jis, dėja, projektas buvo padarytas, bet kažkaip jau nebespėjo jį ten pastatyti, va jis toks turėjo būti. Čia yra 39 metai, rusų kareiviai, sovietiniai, raudonoji armija stovi, ilsisi, va ši čia katros aikštė, kaip matot. Katros aikštė, kaip matot, yra pradėta jau remontuoti, ją vėliau darė, suvežta ir smėlis, ir reiškia, lentos, ir panašus dalykai. Dar čia, o toliau, čia kaip Gedimino paminklas yra, matot, rusiški tankai stovi. Bet tuo nesibaigė. 40 metai, Jakimavičius raudonarmiečiams, atsiprašau, 19 metais tas paminklas turėjo būti pastatytas, skulptoriaus Jakimavičiaus, raudonarmiečiams žuvusiems vaduojant Vilnių, suprantama čia ne bet ką. Išlikęs tik tai to paminklo kopija, jis turėjo būti pastatytas ant Ekaterinos antrosios paminklo postamento. Nu, kamgi naują statyti, jeigu yra senatas. Taip atrodo 41 metais. Fašistinės Vokietijos kariuomenė, katros aikštėje vėlgi, bet dar to negana, matot, tankai stovė, jos remontuoja, valosi prie katros, ten buvo tokia aikštelė, kažkada tai ten taksi buvo sustojimas ir dabar turbūt yra. Nu, jis truputį kitaip atrodo. 43 metais prieš katerą buvo pastatyta va tokia ledo skulptūra. Vienas karininkas ją buvo įrengęs. Čia atvirukas, toks nelabai vykęs, kadangi kokybė jau. Nu ir 44 metai kiti išvaduotojai vėl važiuoja su tanku ant laiptų, gražu. Dar vėliau 47 metais, maždaug 8, buvo statomas filmas apie Marytę Mirdykaitę.
Taip pat čia buvo pastatyta toks gipsinė skulptūra ir liaudis čia labai garbina tą paminklą. Tas paminklas, kiek paskiau perdarytas, buvo pastatytas Zarasuose. Tai va. Taip atrodė maždaug čia 63 metai, matot, toj vietoj, kur dabar Gediminas tas kopas, nu, jau daugumas prisimena. Ir po to buvo tas akmuo pastatytas kiek vėliau. Ir dabartinis vaizdas.